Labą dieną. Esu Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskio bibliotekos rankraščių skyriaus mokslo darbuotoja Rasa Spirskienė. Papasakosiu šiandien apie Vilnių vaduoti sąjungą. Prieš 100 metų, 1925 metų balandžio 24 dieną, buvo įsteigta Vilniaus vadavimo sąjunga. Istorikų Dangyro Mačiulio ir Dariaus Staliūno monografijoje Vilnius Lietuvos sostinė problema tautinės valstybės projekte tyriama Vilniaus kaip Lietuvos sostinės idėja moderniaisiais laikais, jos atsiradimas, kitimas, transformacija, keičiantis politiniams iššūkiams, diegimas Lietuvos visuomeniai. Svarbi šio proceso dalis buvo Vilniaus vadavimo sąjūdis, lietuviško pasaulio su jo centre esančio Vilniumi vaizdinį puoselėjo jau tautinio atgimimo laikotarpio lyderiai. Lietuvių visuomeniai tai padėjo įsisąmoninti Vilniaus vadavimo idėją, kurios epicentru tapo siekis atgauti Lenkijos užgrobtą Vilnių. Šios knygos autorių mintimis mes ir pasidalinsime. Nuo 1920 metų lapkričio Lietuvos valdžia slapčia finansiškai rėmė Vilniaus krašto lietuvių mokyklas, visuomeninės organizacijas ir spaudą. Kasmet skirtos sumos pranokdavo 1 milijoną litų. Be šios finansinės paramos nebūtų buvę įmanoma plėtoti lietuviško švietimo ir kultūrinės veiklos. 1925 metų balandžio 26 dieną Lietuvos universitete įvyko steigiamasis Vilniui vaduoti sąjungos susirinkimas. Draugijos sumanytojai buvo kunigas Fabijonas Kemiešis, Mykolas Biržiška, Stasys Šilingas, Zigmas Žemaitis, kunigas Mečislovas Reinys ir Antanas Smetona. Jie tikėjosi suburti po pasaulį išsibarsčiusią lietuvių bendruomenę tam, kad būtų atgauta istorinė sostinė Vilnius. 1925 metais Vilniui vaduoti sąjunga jau turėjo 14 skyrių. 1937 metais 612. Sąjungos narių skaičius išaugo nuo 1000 1926 iki 27 000 1937. Organizacija nuolat augo ir plėtėsi visoje Lietuvoje bei lietuvių išeivijos telkimosi centruose. Plėsdama savo gretas, Vilniui vaduoti sąjunga vadovavosi principu, jog organizacijoje atsiras vietos visiems lietuviams ir nelietuviams, nepriklausomai nuo jų pažiūrų, pritariantiems, kad Vilnius būtų Lietuvos sostinė. 1932 metais įkurto Vilniaus geležinio fondo uždavinys buvo rinkti aukas Vilniaus vadavimo kampanijai, platinant simbolinius Vilniaus pasus. Tai buvo aukų knygelės. 1932 metų rudenį išspausdinta 500 000 Vilniaus pasų. Tai virto simbolinė Lietuvos gyventojų įpilietinimo Vilniuje akcija. Vilniaus pasus raginta įsigyti net mirusiems šeimos nariams ar draugams. Pirmu numeriu pažymėtas Vilniaus pasas iškilmingai įteiktas prezidentui Antanui Smetonai. Kai kur Vilniui vaduoti sąjunga pasiekė įspūdingų laimėjimų. Pavyzdžiui, simboliniais Vilniaus piliečiais tapo 77% Stačiūnų valsčiaus gyventojų. 1936 metais 80% Vilniaus apskrities pradinių mokyklų moksleivių turėjo Vilniaus pasus. Taigi jie Vilniuje buvo įpilietinti anksčiau, nei gavo tikrą lietuvišką pasą. Vilniui vaduoti sąjungos leidžiama spauda vaidino svarbų vaidmenį visuomeniai diegiant lietuviško Vilniaus vaizdinį. Visuomeniai aiškinta, jog Vilnius nuo neatmenamų laikų buvo apgyvendintas lietuvių ir tai atskleidžia archeologijos, istorijos bei toponimikos duomenys.
Nuo 1929 metų mokyklose įvestos savaitinės Vilniaus vadavimo ir tautinio susipratimo pamokos, skleistas Vilniaus vaizdinys vadovėliuose, rengtos paskaitos ir iškilmingi minėjimai Vilniaus klausimų, vaikiški žaidimai pritaikyti Vilniaus temai. Tokie simboliniai Vilniaus vaizdiniai kaip Gedimino pilis, Aušros vartai, Vilniaus katedra su Vytauto palaikais laikyti neabejotiną lietuvių nuosavybę. Tačiau 1938 metais Lietuvos valdžiai užmezgus diplomatinius santykius su Lenkija pasidarė keblu skelbti Vilniaus teisės į Vilnių ir Lietuvos teisės į Vilnių. Viešas eisenas ir mitingus pakeitė uždari susirinkimai ir paskaitos. Lapkričio 25 dienos vidaus reikalų ministro nutarimu Vilniui vaduoti sąjungos veikla buvo sustabdyta. Tai padaryti spaudė lietuvių diplomatai. Vilniaus vadavimo sąjunga nutraukdama veiklą pareiškė, kad tai tik laikinas Vilniaus klausimo sprendimo atidėjimas. Oficiali Vilniaus vadavimo kompanija nutrūko. Tačiau vietoj Vilniui vadavimo sąjungos kūrėsi Tėvynės sąjunga. Nauja draugija kėlė lietuvių telkimosi, nacionalinės savimonės ugdymo, tautos kultūros plėtojimo ir išsaugojimo tikslus. 1940 metų birželį Sovietų sąjungai okupavus Lietuvą Tėvynės sąjunga uždaryta. Vilniaus vadavimo sąjūdis sutelkė Lietuvos visuomenę, išugdė jos patriotizmą, sukurta savita ir labai trokštama lietuviško pasaulio ateities vizija su sostinė Vilniumi buvo patraukli ir visiems suprantama, todėl palaikoma visų gyventojų sluoksnių, nepaisant partinės, profesinės ir socialinės priklausomybės.